Sveiki, pipliukai ir jų teveliai. Šią gražią vasaros dieną kviečiu žiūrėti laidą Pipliukas. Na, o šį kartą mes jums paruošėme. Robotikos vasaros stovykla vaikams. Mamyčių su kūdikiais mankšta parke. Aktyviausia Panevėžio skaitytoja Neda kompiuterį iškeitė į knygas. Ir linksmas siužetas iš filmavimo užkulisių. Vaikų vasaros stovyklos tikras džiaugsmas vaikams, tačiau tikras rūpestis tėveliams, juk jiems reikia suorganizuoti išties turiningą laisvalaikį savo atžaloms. O kaip tą padaryti, kai nuolat dirbame? Taigi čia tikras išsigelbėjimas vaikų vasaros stovyklos. Taigi dabar kviečiu pasižiūrėti Robotikos akademijos organizuojamo vaikų vasaros stovyklą, kurioje vaikai ne tik kurs robotus, bet ir dalyvaus įvairiose išvykose, bei užsiems įvairiais kitais užsiėmimais. Tad kviečiu pasižiūrėti. Stovykla jauniesiems išradėjams. Tai būtų galima pavadinti Robotikos akademijos organizuojamo vaikų vasaros stovyklą. Stovyklautojai čia ne tik pažins žaviųjų Lego robotukų pasaulį, bet ir kurs judančias konstrukcijas, naudos motorus ir aplinkos jutiklius. Taip jie išmoks pirmuosius programavimo žingsnius prilygstančius tikrų programuotojų darbui. Robotikos akademijos organizuojamos stovyklos visos yra labai labai išskirtinės, nes mes orientuojamės į robotiką ir labai kūrybiškai praleidžiam laisvalaikį naudojant išmaniausias technologijas esančias pasaulyje šiuo metu. Tai būtent pirmosios stovyklos pagrindinės, kurios vyks Panevėžyje šiuo metu, tai yra Lego nuotykių parkas, kuriame vaikai supažins, kaip konstruoti ir programuoti robotus, supažins su įvairiausiais jutikliais ir išmoks programuoti. Ir Lego kosmoso nuotykis, ir Lego misija Marsas, ir robotas mano naujasis draugas. Turime mes stovyklas skirtas vaikams 6-7 metų ir 8-12 metų vaikams. Mažieji išradėjai stovykloje neapsiribos tik robotų konstravimu. Jiems numatyta išties kupinos įspūdžių dienos. Per dieną turės tam tikras dienos temas, kurias turės įgyvendinti. Maitinimas bus teikiamas ir KTU arba iš aplinkinių esančių maitinimo įstaigų, bet taip pat dienos eigoje laukia jų išeigos į po įdomias įmonės su įdomiais pašnekovais, dokumentikos diskusijos, papildomos pramogos, kurios nesusijęs su robotika, bet visapusiškai galėtų vaikai tobulėti, ne tik tai robotikai. Jie gali tikėtis išmokti, kaip suvokti aplink juos esančią aplinką, kaip atkurti aplink juos esančius išmanius daiktus, suprasti, kodėl įėjus į pirkybos centrą automatiškai atidaro duris. Tengi ne žmogus sėdi ir mygtukas spaudinėja, o yra tam tikri jutikliai, kurių dėka taip nutinka. Gali atkurti įvairias mašinas, automobilius ir net pradėti atkurinėti kosmines technologijas, draugė su NASA mokslininkais, kurie ir sukūrė šias stovyklų programas, kuriomis mes ir naudojamės. Po vasaros atostogų vaikams grįžus į mokyklas prireikia gan nemažai laiko, kol jie adaptuojasi. Juk visai suprantama, išsidukusiems ir gerai pailsėjusiems mažiesiems sunku susikaupti ir vėl mokytis. Robotikos akademijos stovykloje vaikai ir toliau lavins įgūdžius ir visai kitaip nei mokykloje. Tai leis vaikams atsipūsti, tačiau labai netitolti nuo pačių svarbiausių dalykų. Pirmiausia, tai lavina pačią svarbiausią savybę šiais laikais, tai loginį mąstymą ir gebėjimą dirbti komandoje. Tai yra vienas labiausiai reikalingiausių savybių ateityje. Taip pat yra labai stipriai puoselėjamas ir lavinamas vaikų kūrybiškumas ir problemų sprendimas. Nes vaikai neateina konstruoti robotų, jie ateina į stovyklą, kur patenka į situaciją ir kuria tą situaciją į sprendimą, naudojantis robotukais. Lego robotikos stovykloje vaikai mokysis kurti idėjas, kurios pasitarnautų visuomeniai. Kitaip tariant, čia konstruojami tik draugiški robotai. Vaikų sukurti robotukai yra pagalbininkai žmonėms ir sprendžia įvairias jų problemas. Kokį tu norėtum sukurti robotą pats savo rankomis? Gal kokį, kad padėtų žmoniai visokius darbus nudirbti? Aš norėčiau sukurti savo rankom robotą kaip ir žmogų, kad kaip draugas būtų tam. Norėčiau sukurti robotą, kuris padėtų, pavyzdžiui, tvarkyti namus. O sakai, labai sudėtinga patiems susitvarkyti. Na, šiaip tai dar broliai reikia prižiūrėti labai. Gal sukurtum ir tokį robotą, kuris ir broliuką pasaugotų? Taip. Ir kaip galvoji, kaip tai turėtų atrodyti, ką tas robotas darytų su tavo broliuku? Nežinau, žaistų su juo. O kaip galvoji, broliai, būtų įdomiau su robotu žaisti nei su sesute? Nu, gal manau, kad su manim būtų įdomiau. Jau žinau, aš irgi namų darbus padaro. Jaka. Tarno robotas.
Kristijonas demonstruoja išradimus, kuriuos visai nesunkiai gali pasidaryti patys vaikai užsiėmimų metu. Nors iš šalies tai daugelį atrodo sunkiai įmanoma, tačiau mažieji išradėjai tai jau gali padaryti gan lengvai. Ką matote čionais, tai yra labai prastai sukonstruotas motociklas su savo perdavimu, energijos perdavimo sistema ir mechanizmas, kuris jam perduoda energiją per atstumą ir atstumo jutiklio dėka, tai ultragarsų jutiklio dėka, kaip ir šikšnosparnis, kiekvieną kartą, kai apvažiuoja ratą aplink savo ašį motociklas, yra suskaičiuojama. Tai jau važiavo 35 ratus. Tai mes kiekvieną tą galime užfiksuoti. Ir rodo, kaip skirtingai gali keliauti energiją, naudojant dantus. Kada mes energiją išlošim, kada pralošim, kada pralošim greitį, bet gauname galę, kada pralošim galę, bet išlošime greitį. Ir tai vaikai sukuria patys, sukonstruoja. Ne tik paprastas mašinas, bet ir sudėtingus mechanizmus. Taip pat turime irgi, kaip visiems vaikams patinka robotukai, tai yra robotas, kuris ne tik atpažinėja, bet pamatęs mano ranką, apsisuka. Tai ultragarsų jutiklio dėka. Robotas laiką važiuos, ir tik kaip pamatys kliūtį, apsisuks. Važiuos, pamatys kliūtį, apsisuks. Ir gali naudoti įvairiausius skirtingus sensorius, kaip šviesos, spalvų, atstumo, motorus, rotacijos. Jų visų jutiklių dėka mes galime sukurti praktiškai absoliučiai bet ką. Bet ką naudojantis Lego. Žinoma, tai bus mašina, bet ne tokia, su kuria vaikai galės važinėtis patys, bet tikrai atkurta mašina. Su automatišku prisiparkavimu. Pat vaikai kurs raketas, nusileidimo sistemas, palydovus, viso to simuliacijas savo stovyklose. 5 dienų stovykloje vaikai nuo ryto iki tol, kol tėveliai baigs darbus, bus išties užsiėmę. Vyks tikra techninė kūryba. Pirmoji pamaina Panevėžyje jau birželio 13 dieną. Stovyklos vyks ir Vilniuje, Kaune bei Klaipėdoje. Daugiau informacijos apie stovyklas – stovyklos.robotikosakademija.lt. Taigi dabar kviečiu pasižiūrėti išties smagią mankštelę, kurios metu rinkosi mamos kartu su savo mažyliais ir sportavo kartu su vežimėliais tiesiog Panevėžio kultūros ir poilsio parke. Tenka pripažinti, kad nėštumas ir pirmieji mėnesiai po kūdikio gimimo mums moterims itin sunkus tiek fiziškai, tiek emociškai. Kūnas būna išvargintas nėštumo, skauda nugarą, talija atrodo dingusi negrįžtamai, akis bado užsilikę nereikalingi kilogramai ir svarbiausia, visas gyvenimas staiga susitraukia iki namų zonos. O tada begalinį džiaugsmą susilaukus kūdikėlio kartais ima ir aptamdo nepageidaujamų emocijų debesys. Tačiau pastaruoju metu pastebima, kad keičiasi mamų požiūris ir jos tampa gerokai aktyvesnės, o ir užsiėmimų joms organizuojama vis daugiau. Vieni tokių sporto treniruotė kartu su savo mažyliais. Sūnuolės mamytės dabar yra visiškai kitoks požiūris. Mamytės tokios išlaisvėjusios, sakyčiau, nebeužsidaro. Anksčiau, prieš kokius 5 metus, mamytėms būtų gėda sportuoti parke. Tikrai, dabar yra visai kitokios mamos. Tai labai smagu, labai šaunu. Iš tikrųjų, ir jos labai greitai susigrėbė, labai greit nori pradėti sportuoti. Jeigu negali vaikučių palikti, tai va, smagu, kad tikrai susirenka. Ir aš manau, kad šiandien karštis patrūkdė, kad tiek, nelabai daug buvo. Bet šaunuolės mamytės tikrai renkasi. Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuras vykdo programą tėveliams auginantiems vaikus, ir kurios metu vyksta ir praktiniai užsiėmimai, ir teoriniai. Taip pat būtent tos programos dalis yra vat, šie užsiėmimai, ir sugalvojame Panevėžyje padaryti tokia kaip ir naujieną, mama su vežimėliu treniruotės. Gegužės mėnesį vyko vat, su šiandien diena 2 treniruotės, birželio mėnesį taip pat planuojam daryti 2 treniruotės. Tai bus 7 diena ir 14, 12 valandą kultūros ir poilsio parke. Tai reikėtų atsinešti kilimėlį ir atsigerti, nes tiesiog dabar iš tikrųjų labai geri orai, kaip sakyti, karštis daro savo, tai tiesiog, kad turėtų kuo atsigaivinti. Mama su vežimėliu tai specialiai mamoms su vežimėliai sukurta treniruotė. Jos metu atliekami įvairūs pratimai, ypatingai pritaikyti neseniai gimdžiusioms ar dar maitinančioms moterims. Vežimėlio rankena naudojama kaip atrama padedanti išlaikyti kūno balansą statiškų pratimų metu. Vaikas visos treniruotės metu mato savo mamą ir gali vežimėlyje ją stebėti ar miegoti griname ore. O mamai nereikia rūpintis auklė ir kitokia vaiko priežiūra, norint pasportuoti. Mankšta nėra intensyvi, nėra sudėtinga, tai mamytės gali
tiesiog savo krūvį pasirinkti, jeigu negali daug kažko padaryti, gali lėčiau daryti. Pradžioje padaroma tokį lengvą apšilimą, tempimą, aišku, tempimo pratimukai, pratimukai pilvui, kojams, rankytėms. Mamos pripažįsta, kad surasti laiko nulėkti į sporto klubą gan sudėtinga, todėl treniruoti griname ore kartu su mažyliais puikiai išeitis. Labai smagu iš tikrųjų, tie pasivaikščiojimai tokie paįvairina tos pasivaikščiojimus ir naudos iš to galima gauti, tai labai šauni idėja. Ne, žinau, kad nesunku. Mata dar nesuprakaitavus. Bet kaip jaučiasi? Jaučiasi, aišku. Ar yra man kada nors taip tokias Ne. Ne. Labai gerai galėtų ir dažniau būti tokie renginiai. Jaučiasi, nors negaliu pilnai, nes per maži mes dar, kaip menuoti, pirmą kaip treniruotę, tai jaučiasi. Yra ką veikti, ne? Ta prasme, reikalauja jėgų, ne vien tik tai pastovėti, pasižiūrėti. Trenerė matas, kad pasiruošas yra. Sportas kartu su savo atžalomis Lietuvoje sparčiai populiarėja ir tai ypač džiugina sveikos gyvensenos propaguotojus. Mat mamos po tokių treniruočių įgyja patirties ir drąsiai gali tokius pratimus atlikti ir namuose. Be to vaikas nuo pat mažų dienų matydamas sportuojančius tėvelius, tikėtina ateityje paseks jų pavyzdžių. Išmaniosios technologijos taip užvaldė mažuosius, kad juos sudominti knyga tapo misija neįmanoma. Panevėžietė Neda Tonkutė priešingai nei kiti jos bendramžiai kompiuterį iškeitė į knygas. Ir šį mergaitės pomėgį įvertino net Seimas, panevėžietė apdovanota kaip aktyviausia Panevėžio skaitytoja. Stebint mūsų mažuosius stebuklus, matome, kokie jie smagus, kiek naujovių atranda, kokia laki jų fantazija. Stebint ir džiaugiantis nevalingai prisimename ir savo vaikystę. Teko pabūti princais ir princesėmis, karaliais ir elgetomis, nuskristi į mėnulį, susidraugauti ir pamilti visus šiuos herojus. Tokią galimybę mums dovanojo knygos. Prisiminimai priverčia susimastyti, ar ir mūsų atžalos šiuos herojus atranda knygų dėka. Panevėžietė Neda Tonkutė puikus pavyzdys savo bendramžiams. Mergaitė pirmą kartą į biblioteką įžengė dar būdama darželinukė ir nuo to laiko labai pamėgo knygas. Ir tai įvertino net Seimas, Neda apdovanota kaip aktyviausia Panevėžio skaitytoja. Man patinka lankytis bibliotekui, nes daug knygų nereikia pirkti, pasiėmė, ilgai gali laikyti namuose. O lankyti pradėjau sitai nuo 4 gal 3 metų mes su mačiute eidavom. Jau rinktis knygas tokias mažyčiams vaikučiams su akytėm ten, kur juda, pojūčiais, kad ten galim paliesti, ten kailiuką, šuniuką, vasytas. Mes su mama ir tėveliu nutarėme, kad jau reikia mokintis, pradėti su knygom susipažinti, jau skaityti mokintis, nes mokykla jau arti. Tai jungėme skiemenis, bandėme, skaitėme, padėjom nuo Zuikio Puikio, po to sunkėsim. Ir kaip išmokau skaityti, tai jau skaičiau rimtesnės knygas, jau pati jau Ranka Puraitė, Drambliukas, kuris turėjo vietoj stramblio batą, tokias sunkesnės jau knygas. Neda neslėpia, kad ji nieko neišsiskiria iš savo bendra amžių ir taip pat mėgsta naudotis planšetiniais kompiuteriais ar išmaniaisiais telefonais, tačiau visgi pirmenybę teikia būtent knygoms. Aš esu kaip ir paprasti vaikai, man ir kompiuteriai patinka, ir planšetės, ir telefonai, bet šiaip labiau knygos. Bet ir kompiuteriai patinka, bet aš neturiu namuose kompiuterio, nežaidžiu, būna dažniausiai ir kaime, ir pažiūrė mačiūtės, bet ilgai nebūnu. Dažniausiai ir turiu laiko ir knygai paskaityti. Knyga lavina protą, kaip būna ten sakiniai gaunasi gražesni, geriau mokaisi. Neda nuo pat darželio laikų lankosi bibliotekoje Žalioji pelėda. Čia mergaitė jau gerai pažįsta bibliotekininkės, būtent jos ir pateikė Seimui jos kandidatūrą. Nedutė jį ir gyvūnų mylėtoje, mes turėjome mamadinus bibliotekoje, tai neždavo, lesindavo, paskui pabaigoje jau ir pasiėmė vieną madinuką, priglaudė, kai nebeliko kito. Žinau, Nedutė ir labai žirgus mėgsta, žirgina eina, užsiėmimus turi. Nedutė tokia kaip dešinioji ranka,
ir knygas taip skaito į knygas, bet yra tokių pas mus bibliotekoje vaikų, kur, oi, aš ten perskaičiau 200 ten su viršum, bet nu matosi, kad va, įmam, nu toks va, irgi kaip žaidimas, įma knygas, kad tik daugiau, o net būtų apgalvota, jį po vieną knygelę paima, ar po dvi, bet jį jau vaikas taip, jeigu jau pasiėmė ir paskaito, ir pasidomė, nu bet va, jeigu reikia, ne, dava, reikia kažką tai tokio, jie atlėks, suprakaitavus, užšylus, bet nu jau pagelbės ir padės, nu va, tok. Tokia mergaitė, tokia biškutėlį įsiskirianti iš visų, tokia pagalbininkė bibliotekos. Mergaitė sako, niekada neskaičiavusi, kiek yra perskaičiusi knygų, o ir tą padaryti būtų gan sudėtinga. Bibliotekininkas juokauja, kad dabar retas vaikas, kuris neskaičiuoja perskaitytų knygų, o ir juos sudominti skaityti tampa problema. Su vyresniaisiais tai problema jau nuo penktos klasės, dar penktokai, bet jau šeštokai ir pradeda tingėti, o bibliotekos irgi turim daug kompiuterių, daug tos technologijos naujienų. Taip, vaikai, bet jie, man atrodo, jie laviruoja tarp knygos ir tarp kompiuterio, jau vyresnieji moka, o mažėliai mūsų tai tikrai myli dar knygutės ir jie skaito ir domisi. Ir vat vasaros dabar stovyklai stengiamėms susiorganizuoti, kad būtų kokį susitikimų su rašytojais, tai vat būtent atvažiuos vat Lina Žutautė, Kakės Makės autorė, tai va manau, kad va pritrauksim vaikų, nu ir tada jie labiau susidomi ir knyga. Pabaigai aktyviausia Panevėžio skaitytoja Neda Tonkutė vaikams patarė daugiau skaityti, ieškoti ir atrasti, kas patinka. Mūsų žiūrovai visuomet mato tik tai, kas yra gražiai sumontuota, na, o visa kita yra neviešinama. Tad dabar siūlau pasižiūrėti linksmą reportažą apie tai, kaip vyksta laidos filmavimai ir kas lieka už kadro, ko žiūrovai tikrai nemato. O pliaupiam. Sveiki, pipliukai ir jų tėveliai. Kviečiame praleisti pusvalandį kartu. Ką? Ne, jau pradėti. Sveiki, pipliukai ir jų tėveliai. Kviečiu pusvalandį praleisti kartu su laidele Pipliukas. Nu, o šiandien kviečiu žiūrėti. Šaltuoju metų laiku daugelis pasigenda šeimų pramogoms. Šeimų pramogoms. Pramogų šeimoms. Toliau. Mamos ir dukros šventė. Mama ne tik suteikia dukrai gyvenimą, bet ir atveria kelią į moteriškumą. Motina dukters gyvenime. Nu, va, tas sudėtingas sakinys. Motina dukters mokytoja sudėtingame gyvenime, kuriame jį teks gyventi. Nu, kas neaišku. Ana, draugiškiausios mažyliui ir apie tai nuo kur. Jau čia pribūrė nebesąmonė kažkokia. Daugelis pageidauja. Mes jau eisim dabar. Palauk, tu uždavė klausimą, Vesta. Nu, tai užtenka tau čia su ta Vesta flirtuot. Aš tavo sesuo esu. Tai užtenka, kad ne žmona. Atsiprašau. Taigi dabar ir kviečiu pasižiūrėti siužetą apie tai, kodėlgi kartais ultragarsas suklys. Ultragarsas. Echoskopas, sakysiu. Štai ir viskas, mėlyjei. Tikiuosi, kad sužinojo informacijos ne tik patys tėvai. Ne, čia vaikam laida. Štai ir viskas, mėlyjei. Tikiuosi, kad sužinojo. Štai ir viskas, mėlyjei. Tikiuosi, kad laidelio buvo įdomi ne tik tėveliams, bet ir patiems mažiausiams ir pagaliau pasisemsite iš tiesgi. Nu, ne. Tai ir viskas, mylėjai, ką norėjome jums parodyti šį kartą. Tikiuosi, kad naudingus žinius sužinojo ne tik patys mažiausiai pipliukai, bet ir jų tėveliai. Ačiū, kad žiūrėjote. Likit sveiki. Pažadame jums, kad daugiau linksmų vaizdelių parodysime išties dar daugiau. Na, o dabar norėčiau su jumis atsisveikinti ir padėkoti, kad žiūrėjote mūsų laidelę. Iki kitų susitikimų.